Sveiki, aš Antanas Kavaliauskas iš Kauno Žalgirio, jūs žiūrite rubriką Vienu žodžiu. Šią nuotrauką vienu žodžiu apibūdinčiu kaip plaukai, kurios kadaise turėjau ant galvos. Toks likimas buvo, kad jum buvo mažiau ant galvos negu ant barzdos, taip kad reikėjo kažką skusti. Sunkiai pradėjom, paskui įvyko lūžis ir nuėjom iki pat finalo. Gaila pralaimėjome, bet manau, atidavėm visas savo jėgas. Viskas išėjo taip, kad turėjo išeiti. Aišku, prieš Gruziją labai norėjau išėti į aikštelę, nes ten Zaza su savo veiksmais, tai norėjosi irgi ten įeiti jam biškis apmokėti porą sąskaitų, kurias jis buvo jisai išrašęs mano draugams. Vis tiek Lietuva, Serbija, tai čia yra nuo anų laikų, taip sakant, ir bet kada, kaip prieš Serbiją žaidė, tai ir laimė yra pasaka. Ispanom leidom įsižaisti su savo klaidom, padarėm porą klaidų, kur jie užbėgo, užmetė, padarė tą skirtumą, paskui bandėm vytis ir gal truputėlis perdegėm, bet vis tiek gaila, kad pralaimėjom, buvom liudni, nes tikrai, žino, norėjom aukso ir tikrai galvojom, kad bus auksas, bet yra kaip yra.